Svarsky, jūs vis tiek turbūt sėdėt užsisklendęs va taip savo keutę ir turbūt vis tiek nežinot, kad 2012 metais pasaulio pabaigos nebus. Tai perskaitęs va iš naujo majų kalendorių nustatė vienas mokslininkas. Kubilius? Na, jūs... Baikit su tom Kubilium. Kubilius neskaito majų kalendoriaus. O tai kas bus, jeigu pasaulio pabaigos nebus? Kas tada bus? Į pasaulį ateis naujas majų karo vadas. Kubilius? Ne Kubilius. Ateis naujas majų karo dievas Balonas Jokte. Ir jis... Uždraus pasaulio pabaigą. Palaukit, o tai kaip tada Kubilius? Jūs norit pasakyt, kad ateis kažkoks majų vadas ir sustabdys Kubilių nuo pasaulio pabaigos? Tai jūs išeikit, pasakykit tai į gatvę, visiems girdint, apsidžiaugs pensininkai, profsąjungų atstovai su išmatų spalvos batais. Jūs skaitot, kad jumis patikės? Ne, bet tai prie ko čia tas jūsų Kubilius? Kubilius valdo Lietuvą su mintim, kad 2012 metais bus pasaulio pabaiga. Ir kad nieks jo nesustabdys. Galima gal sustabdyti pasaulio pabaigą, kitas iki. Bet sustabdyti Kubilių? Nekaip. Sunku ginčytis su jūsų apokaliptinė isterika. Ir nereikia čia spėliot, kad į žemę atsitrenks kokia kometa, ar meteoritas, ar tai koks kitas dangaus kūnas. Paprastai pasaulio pabaiga sukelia mažai žinomas reiškinys. Kubilius? O, pradedat mąstyti.